iš pastabų ir komentarų vieno Arčibaldo biografijoje. Lapai lapkrityje krinta, lapai lapkrityje krinta, mūsų vėjoja minotaurai po prakeiktą labirintą, o šermukšniai mūsų aprauda, tarsi mūsų jau nebūtų, tarsi mes jau sudraskyti plikagalvių minotaurų. Tralelia, dainuoja vienas, smuikas pritarė tautybei, o kodėl tu nusivylėjai, ak, kodėl tu nusivylėjai, naktimis kliuvai už slenkščių, su šikšnos sparnais svajojai savo driskana šešėlis už vakę po saudą gaudį, o sugautas minotaurų tu dabar guli ant žemės ir ištroška juodos gerklės tavo juodą kraują geria. Tralena, mergaitė verkia, apkavinus mama kaklą, tik vos mėly raudonam ryškia medangaus mėly. Tralena, dainuoji vienas, bet nei smuiko pritarimo, bet nei smuiko pritarimo, tik šaižų švilpynės balsas. Palikai spynas be aktų, palikai duris be vyrių, palikai be sielos veidą, negerai, bet palikai, kaip gandrai praskrėja vėjai, aštrus trikampiai pietuosna. Minotaurui vienas šuolis, vienas džingsnis minotaurui. Rūpnė armonikėlė, taip liūdnai šią naktį aitį, žydį mėnesio jurginas, negeria rudens šviesa. Tarp griuvėsių sėdi vaikas savo kojas, apkabinės lūpinė armonikėlė, graudžiai griežia taptyje. Kai baisu išeiti iš proto, kai baisu išeiti iš proto, tarsi sodai žydį skruostai, akise jokios šviesos, slinkdami per tuščią gatvę, ne čia šėliai susidrumščia, suko marką karuselę, mums nežinoma jėga. Taip ant žemės atsigultum, ant šaligatvio plytelių ir gyvenimas prabėgtų tarsi sapnas prieš akis, lyg žmogus iš parduotuvės, iš tavęs siela išeitų, iš tavęs siela išeitų pro siauras akių duris. Lūpinė armonikėlė, verkia tyliai ir ilgesingai, vienišas statyvų kranas, pats gražiausias švyturys, tarp griuvėsių sėdi vaikas savo kojas apkabinės, sėdi vaikas tarp griuvėsių apkabinės ramentus. Kaip baisu išeiti iš proto, kaip gražiai prasvyręs glosnis, šitą glosnį apkabinės dar kažką šiaip taip mastau, lūpinė armonikėlė, ilgesingai tyliai aidi, tyliai, tyliai, ilgesingai, bėgas smulkus pinigai. Kai iš veidrodžio išnyra dvi pakvaišusios chimeros, taip šermukšnis draskytas, aš matau, kad aš miriau. Nusibrauk nuo veido dulkės, tu nevykęs Arčibaldai, atsigulk į plačią lovą apibrizgusiais skutais. Ak, kaip dailiai dega žvakės, koks šešėlis išraiškingas, išrūpėjusioje sienoje tavo profilis žavus. Pasimetę, giminaičiai, nebežino, ką daryti, tai košmaras, pagalvoju, bet chimeros dar greta. O kaip sukas velnio ratas, mirga žyjantys kaštonai, iš aukštai toli matyti, o manęs jau nebėra, nebylus, kuklus, paminklas, ar čia baltas užrašyta, per miestelį skrėja rogas, su varpelės parištais. Dvi pakvaišusios chimeros, vis akių netitraukia, du virtuoklė ant solelio geria vyną už mane, naktimis atmojo žmonai, droviai stovintis ant slenkščio, droviai vėjyje bankoja, išeikiniai marškiniai, skrėja rogės per miestelį, tyliai vieda katafalkas, Arčibaldai, Arčibaldai, kokia apmaudi mirtis, štai brendi per sraunę upę ir sublyksi laikrodėlis, dvi pakvaišusios chimeros, pasižiūri į akis. Ant kalėdinės eglutės supas raibosios gegutės, nežinia, ką jos stukuoja, nežinia, ką iškukuos. Šakomis keliauja voras, nuo žvakučių vaškas laša, tyška vaškas ant stalelio su vokais net plėštais. Pakabinkit, pakabinkit ant kalėdinės eglutės stebuklingą vaizdinėlį ar čia balto vaizdinių, kaip per ledą lėtė pelės, kaip klastingai žypsi akis, o už lango mėno dega rūksta kraterių anga. Į mane pro lango plyšį žvelgia dulkinas praeivis ir per telefono kriauklę gaudžiant jūrą išgirstu. Pasigirsta moters juokas, bet staiga garsai nutyla ir iš radijo antenos skalos pamažu kulka. Pakabinkit, pakabinkit, ramios tylios girliandas, frangia naikintuvų tyla, užrakinta po žemę, štai ant kad pakliu, ant kad pakyla, tarsi sielos baltos varnos kyla, rankos atsigniaužia, jau apaugusios žemę, ant rankų krenta sniegas, pelenų šviesumo sniegas, šaltas sniegas, kuris byra iš akidotų tuščių, pakabinkit, pakabinkit, ant kalėdinės eglutės, balta, balta, nusinaitė, nusišluostyti akim.
Tu kartodavai kadaise, kad gyvenimas tuštybė, o mirtis tai pilnatis, kad kai nerimas apninka į ninkis, apnininka, kad pasaulis sukas dailiai pagal kvailio dūdeles. Sėdi moteris po medžiais, sėdi moteris ir mezga haki pirštinaitės, mezga pilkus mėgstinius, o lietna mergaitė šoka, aukšti vargonai groja, o žemiausia brosa groja krematoriumo vamzdžiu. O nakčia rakteliai skamba, o nakčia grandinė skamba, kokį skambės į vėlyvą neša vėjas per laukus. Vieną moterį mylėčiau, glamonėčiau jos krūtinę, su revolveriu užrantį pas mane ateina ji. Krento lapai pajodyje, ant šalygatvių balotų, kaip sunkus paklodžių kvapas kyla rudenio garai, o nevykelių vienatvė tu užsilibinus didesnė visos Sibirų platybės, ir tu tavo gerklėje, popieriniai lėktuvėlį, kur mek čia pro langą leidau, pamažu į žolę krenta, aš draugė su jais krentu. O skambėjime monetų, gerti vyną, tavula žali paguoda, tyliai supas žiburys, o paskui šviesa užgesa, pasišviesdamas degtukais labirinto angą radęs, ją lietai užrakinu. Per baltų raudonų medžių skrėja užmirštos sūpuoklės, plaikstos pelino plaukai. Tai klajoja mūsų dvasios, nepasotinti fantomai, o ant kryžiaus mėnesienoje tu iš apmaudo verki. Nes jos jau nuvyto, nužydėjo tavo dienos, graudus vaikulį pamiršęs, tarp šešių lentų guli, tavo sušikta gyvybė balų paukščioje, praudojo, stovi motina ties kojo, stovi tėvas prie galvos. Nuo šermukšnių, vyra šerkšnas, vyra dulkės nuo sūpuoklių, vyra dulkės iš knygelių, kurias mėgdavai vartyti, fotografijos nervingai pasityčiodamos šypso, tarsi senis su elementais vaikšto varnas krūtinė. Neša vėjas vainikėlį, viršų miesto gatvių neša, pakabina ant šakos, sako, apmaudas praeina, sako, nerimas praeina, ilgesys praeina, sako, bet mirtis jau nepraeis. Arčibaldai, tu nekaltas, neslaimingas, užėvėjęs kapinynė, šaltas vakaras rudens. Tarp baltų raudonų medžių skrėja užmiršto suplokęs, plaikstos pelino plaukai.